Sveiki, gerbėmieji. 23.2024 metų savaitė ir 23 mūsų susitikimas. Pradžiai norėčiau papasakoti anekdotą. Susitinka du kolegos ir vienas sako, pulkininkė, mes jūs praeitą savaitę visiškai girtą matėme operos ir baleto teatre. Pulkininkas atsako, tai aišku, blaivas ten niekad nebūčiau atsiradęs. Taigi, aš buvau praeitą savaitę operos ir baleto teatre. Tai tiesa, kita dalis anekdoto netiesa, nes čia visi operos ir baleto teatras. Prieina žmogus ir sako, ačiū jums labai už šitos epizodus. Sako, man labai patinka tie paveiksliukai. Ir žinot, kai žmonės sako, ačiū, tai tikrai motyvuoja. Tai ačiū gerasis žmogau. Tai čia, kaip sakant...